Virgilijus Čepaitis, Sąjūdžio ateitis, 10 minučių, ruošiasi Algirdas Gureckas. Mėlyjei bendražygiai, Sąjūdžio veteranai, gerbiami svečiai, ponios ir ponai. Aš, kalbant apie Sąjūdžio ateitį, pravartu pradėti nuo praeities. 88-ųjų birželėje Sąjūdis iškėlė savo tris siekiamybės, kurios skambėjo taip. Viešumas, demokratija, suverenitetas. Kasgi padaryta siekiant šių tikslų Lietuvoje? Svarbiausiu laikyčiau suvereniteto arba nepriklausomybės siekį. Čia pasiekta itin daug. Priėmus mūsų aukščiausiojo taryboje konstitucijos pataisas apie Lietuvos įstatymų viršenybę, Maskva bent žodžiais pritarė mūsų ekonominiam savarankiškumui, pasmerkė Molotovo-Ribbentropo paktą. Šitas konstitucinis taikus kelias, kurį vertina visas pasaulis, visų Lietuvos žmonių ryštas, anksčiau ir vėliau atves mus į pilną nepriklausomybę. Viešumo srityje taip pat šis tas pasiekta, nes įsikūrus nepriklausomai Sąjūdžio spaudai, komunistų partijos kontroliuojama spauda bei televizija taip pat buvo priverstos sakyti trupučiuką daugiau tiesos. Mažiausiai pokyčių įvyko demokratijos srityje. Sąjūdžiui pavyko tik viena – viešojo politinio gyvenimo demokratizacija. Atsikūrė ir įsisteigė naujos partijos bei organizacijos, demokratiškai buvo išrinkti TSRS liaudies deputatai, tačiau visa tai neliečia gyvenimo esmės. Viskas Lietuvoje vyksta po senoviai. Veikia senos iš totalitaristinės sistemos paveldėtos struktūros, nefunkcionuoja teisėtvarka, kolūkiuose klesti feodalizmas, partinės prekybinės mafijos valdo rajonus ir miestus, jei ne visą respubliką. Mes visi tikimės, kad pirmojų žingsnių į demokratiją, į valdžios atidavimą liaudžiai, taps rinkimai aukščiausiai tarybą. Galbūt ir taps, jei tuose rinkimuose pralaimės partokratija ir jei Sąjūdis po rinkimų ras savyje jėgų iš opozicijos tapti poziciją ir imtis atsakomybės ištraukti Lietuvą iš gilios duobės, į kurią įstumė ją ir bandė palaidoti komunistinis režimas. Praėjusią vasarą pasigirdo kalbų ir pasipylė straipsnių apie Sąjūdžio krizę, net jo eroziją. Iš dalies tai tiesa, Sąjūdis iš tiesų atsidūrė kryžkelėje. Paaiškėjo, kad toks Sąjūdis, koks jis buvo nuo pat pradžių, jau beveik išsėmė savo galimybės. Mes esame stiprūs masinėse akcijose, kai reikia sušaukti 100 000 į mitingą ar surinkti 1 000 000 parašų, tačiau nesugebame nuimti vieno kolūkio karaliuko, jei jį remia visa Lietuvos partinė mafija. Sąjūdžio kaip masių judėjimo organizacinė struktūra nėra pritaikyta nuosekliam pastoviam darbui. Jei norime, kad Sąjūdis įvykdytų savo tikslus, galų gale net savo programą, jis turi keistis. Sąjūdis turi ateiti į valdžią ir pertvarkyti gyvenimą, panaudodamas tai pertvarkai valdžios mechanizmą. Žinote, man kartais baisu skelbti nepriklausomybę. Įsivaizduokite, kad už poryt aukščiausiai taryba susirinkusi paskelbė nepriklausomybę. O kas nuo to pasikeis Lietuvoje? Negi manote, kad stebuklingų būdų per vieną naktį išnyks mūsų ministrai, kurie sabotuoja Lietuvos ekonominį savarankiškumą derybose su Maskva? Ar kur nors iš garos kolūkių pirmininkai, jau dabar rezgantis pinkles naujai Lietuvai, organizuodami pieno ir mėsos boikotą mūsų miestams? Ar mūsų partokratija liausis dalintis Lietuvą? Nepriklausomybę mes galime skelbti tik tada, kai būsime įsitikinę, kad jau sukūrėme demokratinį mechanizmą, kad mūsų visų balsas jau kažką reiškia kaimo, rajono, miesto visos Lietuvos valdyme. Kai būsime garantuoti, kad jokia chunta vis tiek komunistinė ar antikomunistinė neužgrobs Lietuvoje valdžios. Vienas LKP CK biuro narys neperseniausiai paskelbė laikraštyje, kad jo nuomonė būsimajame parlamente bus Lietuvos komunistų vadovaujame naujųjų partijų koalicija. Kad tai būsės Lietuvos komunistų partijos vadovavimo metas. Nenoriu su tuo sutikti. Naujosios partijos sudaro tik mikroskopinę Sąjūdžio dalį. Dauguma mūsų nepriklauso jokiai partijai. Ir neteisinga yra Sąjūdžio žmonės nepriklausančius partijoms išbraukti iš politinės veiklos tik todėl, kad jie jokiai partijai nepriklauso. Ir čia norėčiau pakalbėti apie demokratijos perspektyvas. Jokia demokratija neįmanoma, jei Lietuvoje bus tik viena stipri partija, tuo labiau turinti gajas totalitarizmo tradicijas ir visą apriepiantį aparatą. Ir kelios silpnos, nesudarančios jai konkurencijos. Demokratija neįmanoma be konkurencijos, be pasirinkimo, be pozicijos ir opozicijos kovos.
O juk mūsų spaudoje kartais nusišnekama iki to, kad sąjūdis po rinkimų turės pasidaryti priešininkas net tiems savo žmonėms, kurie ateis į valdžią. Tai arba visiškas nesigaudimas politikoje, arba dar blogiau. Jei norime, kad sąjūdžio žmonės atėję į valdžią pertvarkytų Lietuvą, visas sąjūdis turi juos remti. Užteks jiems ir natūralios opozicijos iš kompartijos pusės. Negali būti demokratijos egzistuojant tik vienai sprendžiama balsą turinčiai partijai. Išeitis yra tik viena, kaip aš ją matau. Jei iš tikrųjų norime, kad sąjūdis nuo kalbų pereitų prie darbų, kaip sako mūsų oponentai, tarp kitko turintis didžiausias galimybės dirbti, tik dėjo jomis nesinaudojantis, žymi sąjūdžio dalis turi pavirsti partiją. Nematau jokių galimybių, kad socialdemokratai ir krikščionys demokratai net per porą metų sustiprėtų taip, kad galėtų konkuruoti su komunistais. Reikia sukurti stiprią partiją, kuri gyvendintų sąjūdžio idėjas. Tik tokia partija, pavadinkime ją kol kas sąjūdžio partija ar atgimimo partija, galės žaibiškai sukurti visoje Lietuvoje struktūras, kurios palaikys ir rems sąjūdžio žmonės visose valdžios lygiuose nuo kaimo iki sostinės. Tik tokia partija gali atkurti Lietuvą ir būti jos nepriklausomybės garantu. Sąjūdyje nuo pat pradžių nestigo žmonių pasisakančių už jo pavertimą partiją, įvedant narystę ir bent šiokią tokią drausmę. Mes visat protestuodavom ir aš pats protestuodavau prieš tokias tendencijas. Iš tiesų, pirmaisiais gyvenimo metais, kai visi didelių būrių siekėme bendrų tikslų, kurios kartais net nedrįsdavome tiksliai apibrėžti, palaida sąjūdžio struktūra padėdavo veikti priešininkus. Tačiau dabar tikslai sukonkretėjo pati mūsų veikla ir tai konkrečiai veiklai reikia labiau apibrėžtos organizacijos. Niekas dar nėra sugalvojęs politinėme gyvenime nieko protingesnio už partiją, kai reikia gyvendinti programas ir siekti konkrečių tikslų. Nėra turbūt prasmės paversti partiją visą sąjūdį, tą didįjį sąjūdį, kuriame telpa ir kitos partijos. Tačiau manau, kad atsiras pakankamai žmonių, jokiai partijai dar nepriklausančių, tačiau manančių, kad reikalinga griežtesnė organizacija sąjūdžio tikslams įgyvendinti. Savame suprantama, sąjūdį liks žmonės, kurie nepanorės stoti į sąjūdžio partiją. Tuo labiau, kad 50 metų komunistų partijos monopolio daugelė mūsų išugdė pasišlikštėjimą bet kokią partiją. Didysis sąjūdis atsiradus partijai liktų koks buvęs. Jis būtinas Lietuvai, kaip galimybė atstovauti jai, kai reikalingas spontaniškas visos tautos valios išreiškimas, būtinas kaip demokratijos mokykla. Lietuvai būtinas ir sąjūdžio Seimas, kuris nepraras reikšmės, net demokratiškai išrinkus aukščiausiai tarybą ir kuris galės tapti antraisiais visuomeniniais mūsų parlamento rūmais. Kokiusgi tikslus turėtų kelti savo tą sąjūdžio arba valstybės atgimimo partiją? Kokią visuomenę jį bandytų sukurti? Ją galima būtų apibūdinti taip. Laisvų žmonių visuomenė, demokratinė visuomenė, dvasinga visuomenė, besiugdanti visuomenė. Pabandysiu išskleisti šias sąvokas. Mūsų tikslas – laisvų žmonių visuomenė. Laisvė ne tik atsisakymas nuo prievartos. Laisvė yra galimybė apsispręsti asmeniniame gyvenime ir teisė turėti sprendžiamąjį balsą įvairialypėje visuomenės veikloje. Kolūkiečiai turi tapti laisvais ūkininkais, darbininkai, laisvais savo įmonių šeimininkais. Laisvės pagrindas – nuosavybė įgyjama darbu ir ribojama tik socialinio teisingumo. Mūsų tikslas – demokratinė visuomenė, kurioje pirmenybė teikiama privačiai iniciatyvai, o valstybei tenka tik tos iniciatyvos derinimas su visų žmonių interesais. Tokia visuomenė valdosi pati, užtikrindama kiekvienam žmogui teisę išsirinkti atstovus, kuriems leidžia tam tikrą laiką savo vadovauti ir užtikrindama teisę juos nušalinti, jei jie vadovauja blogai. Mūsų tikslas – dvasinga visuomenė. Mes turime panaikinti bet kurios partijos monopolį dvasinėme gyvenime, gražinti tautai ne tik tautinę savimonę, bet ir dorovę, dvasinę stiprybę, taip reikalinga pasaulio sumaišties laikais. Nieko verta bus gerbūvio valstybė, jei Lietuvos žmonės netaps dvasingi, dori ir geri savo artimiesiems. Šeima turi vėl tapti dvasinio ir materialinio tautos gyvenimo pamatu. Mes kylame iš mūsų tautos griuvėsių, tarytum po praūžusios karo audros, nusinešusios didžiumą gyvybių. Daugelis mūsų likome gyvi tik kūnų su nužudyta dvasia. Mūsų tikslas – besiugdanti visuomenį, kuri, kurdama nepriklausomybę, tuo pat metu kuria ir naują žmogų, besimokantį demokratijos, iš naujo išpažįstantį tiesas, kuriomis tikėjo ištisos mūsų protėvių kartos. Mes ateiname į nepriklausomybę tokie, kokie esame, ir mūsų priedermė suprasti, kad tokie, kokius mus padarė žlunganti santvarka, nesame tos nepriklausomybės verti. Ir turime be atilsio dirbti, kurdami, ugdydami save naujam gyvenimui, naujai Lietuvai. Tiesa,
ir meilė nugalės.